Dabar metas svečiui, laikykitės ten ir kviečiu plojimais pasitikti puikiai visiems pažįstamą aktorių, muzikantą, režisierių Vidą Bareikį. Vidai, sveikas gyvas. Prašau. Pirmas pasungiausias klausimas, kaip laikaisite? Puikiai. Puikiai. Labai gerai. Pradėkime nuo, iš karto nuo praeities. Jeigu galim, nuo praeities. Man labai patiko tavo tokie skundai. Apie tai, kad tu gyvenime norėjai būti krepšininkas, bet tėvai vertė per prievartą laužė mokytis muzikos ir tu žadėjai sukapot pianiną. Ar tiesa? Tiesa. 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 Kaip ten buvo? Nu, buvo toks etapas, kad iki kokios 10 klasės aš buvau priverstas mokytis tos visos muzikos. Bet tik tai va tuo metu įvyko kažkoksai lūžis, bet paraleliai visada jo krepšinis ir tiesiog galvojau, kad tenai savo ateitį. Norėjai žaisti už Žalgirį ir už Lietuvos rytą? Ar už statybą? Dabar negaliu sakyti, kad už Lietuvos rytą, žinai. Na dabar jau tai niekas nebegali prisipažinti tokių dalykų. Jo, ne, tokia reali svajonė tai buvo į NCAA važiuoti, į studentų lygą, į Ameriką. Bet kažkaip tuo metu, 10 klasėje įvyko toksai lūžis, tėvai pasakė, sako, nu pasibaigtų dar vienerius metus, sako, jeigu ten viskas tau bus tvarkoje, tai sako, tada gerai, mesimės tą muziką ir galėsi pradėti savo kitą ten karjerą. Bet kažkaip, vat, protas ateina kartais po 10 metų. Tai... O nebuvo, pavyzdžiui, vat, augant ir mokykloje, ir vėlesnėse klasės tokio, truputį tokio nerimo, kad centimetrų gali NCAA pritrūkti? Ne. Ne. Aš kažkaip pasižymiu tokiu avantiurizmu, tai ir tenai jisai buvo. Tai aišku, galvoji, kad tu ten... Šuolių kompensuosi. Jo, jo. Kad centruot galėt su remėjai. Taip, laisvai. Bet pianino vis dėlto nesukapojat? Kai... Sukapojau. Sukapojat pianiną, rimtai? Jo. O yra video? Yra video, YouTube. Geras. Nu, mes tokį darėm performance'ą, pašvestą tokiam judėjimui fluxus ir tada aš jį kapojau. Nors tada jau kaip ir neturėjau nieko prieš, bet mes jį sukapojom. Bet žodžiu, čia ir turbūt jūsų šeima yra gerai žinot, kad kai jūsų pykstat, aš kapoju. Tai tada kapoja, bet po kokių 15 metų. Taip. Beje, Vidas yra ir vadinamas, na, niekas jo taip nevadina, tik mes dabar pirmą kartą pavadinsim, lietuviškosios scenos Makronas. Taip. Žinot kodėl, ar ne, nes jūs Makronas turi... ar Makaronas? Ne. Makronas. Ai, Makronas. Mes politinė laida, ne kulinarinė. Jūs, kai būsit pas Beatą, tai galėsit... Ne, Makronas, Prancūzijos prezidentas. Žinot kodėl? Nes jis, jo žmona gerokai už jį vyresnė, o jūsų žmona tai baisiai už jūs vyresnė. Be galo. Aš neįsivaizduoju, kaip jūs galit gyventi? Nu, vat aš kažkaip šeši stengiasi. 6 metai, bet... ar ne? 6 metai skirtumas. Kai jums buvo 8, jai jau buvo 14. Jo. Jau buvo, jau pana buvo. Kai jai buvo 6, man nebuvo. Na. Tai... Kaip va tą, suderinat, va tą baisų skirtumą? Nu, nieko, tiesiog gyveni ir lauki, kol... aš labai prašau pabaigyti šitą sakinį, nes tai jis negali būti taip, apie ką aš pagalvojau. Žodžiu, laikykitės ten. Laikykitės ten. Taip, bet jūs žinot, kad jums reikės vis tiek pasiaiškinti šitą sakinį nepabaigtą kitoje vietoje, rimtesnė. Jūs pradėjot, Vidai, su tokiais, nu, visiškai neambicingais spektakliais savo kaip režisieriaus karjerą. Meistras ir Margarita, Hamletas, Kovos klubas, bet rovėt iš karto į aukščiausią lygą. Taip. Čia vėl buvo tas pats avantiurizmas, kur su 1,79 m į NCAA važiuoji. Tai ir su spektakliais taip pat. Nežinau, bet mano tai tokia ideologija, kad o kas atsitiks, kad tu bandysi kažką, nieko tokio. Tai čia jūsų projektas irgi pakankamai ambicingas. Ir va kaip rodo, kaip viskas vyksta. Nu, tai, atrodo, reikia tik tai parodyti iniciatyvą ir gali labai daug pasiekti. Bet kritikai gali suėsti. Jūs jautrus kritikai? Aš kritikų nefiksuoju. Nu, rimtai, aš tą profesiją ir tą visą kritikavimą kažkaip iš vis braukiu, dėl to, kad, kaip amžinatilsi Kernagis yra pasakęs, tu kuri kažką darai, kokius 3 mėnesius, 4 kankiniesi darai, tada kažkas ateina ir tave per 5 minutės sudirba. Tai jisai išklausydavo ir sakydavo... Ok. Bet viena iš kritikų, kurios sulaukit, kurios jūs nežinot, dabar sužinosit pirmą kartą. Taip. Vidas Bareikis yra tas atlikėjas, kuris nepersistengia rimuodamas. Aha.
kuris žodį babkę su tapkiam iš karto surimuoja, valenteškė su apteškiam, Bredas Pitas, niekas kitas, žodžiu, nepersitengit rimuodamas. O kaip yra iš tikrųjų? Jeigu aš, pavyzdžiui, pasakyčiau pirmą žodį pasitaikiusį galvą, jūs man surastumėt labai greitai rimą. Laisvai. Perkūnas. Ramūnas. Gramūnas. Perkūnas. Kaip jūs vertinat kolegų Deivido Zvonkaus ir Stano dainą apie tą, kuri greta? Neklausiau. Neklausėte? Neklausiau, bet vat gaila. Jūs esat vienintelis, kuris dar neklausė Lietuvoje šito puikaus kūrinio. Bet jūs nebejingas politikai, taip? Absoliučiai. Kokia jūsų nuomonė apie tai, kas vyksta pas mus dabar čia? Ne čia, bet čia. Plačiau. Nu, pas mus daug vyksta, nespėja apriepti. Tiesiog, dabar kaip Facebookas dar yra, tai kiekvieną dieną vis vyksta kažkokios, kad, nu, tokios... O kas juokingiausia, kaip iš menininko pusės, žiūrint į performances? Kurio politiko performances šiemet jums yra juokingiausias? Nu, man juokingiausia tai būdavo visada Butkevičiaus anglų kalba. Tai aš buvau didelis fanas visų šito... Nepraleisdavo stand-upų. Jo. Čia buvo geras, čia tikrai buvo tokie... Tokie pirmadienio, antradienio tokie stand-up special. Mes dar prieš festivalį su Jurga gulėjom ir šaudė. Ir čia kaip terapija tokia, ar ne? Visiškai. Aš tiesiog to nesuprantu. O dar juokingiausias tai man yra visos tos reinkarnacijos, tie visi grįžimai. Nes kažkaip, pastebėjau, kad žmonių atmintis neša kokius 5 metus. Tai tu gali... Vat jeigu šiandien kažkas nutinka, prisidarai kelnes, tai tada pratem 5 metus ir po 5 metų viskas. Visiems išsitrina ir gali vėl startuoti. Jūs galėtumėt būti politinės komunikacijos konsultantas. Žiūrėk, tu dabar patylėk. Tu patylėk ir patylėk. tu patylėk. Pagalvokit, ką parimokit, ką nors ir grįžkit po 5 metų. Tai kad jie puikiai supranta tą, man atrodo, ir naudojasi. Viename klipe, kurį jūs pristatinėjot prekybos centre, jūs vaikščiojot su tokiu chalatu prašmatniu, dainą babkės pristatinėjot. Taip. Ir šalia jūsų ėjo ant aukšto kulnio tokia labai daili mergina, kur sakėt, čia jos vardas Greta, nes jinai turi būti Greta visą laiką. Taip, ar ne? Ką jūs turėjote omeny? Nu šiaip tai aš Facebook'e parašiau, kad man reikėtų tokios kaip eskorto merginų, ir, kurios mane lydės šitoj visoje akcijoje. Atėjo viena mergina, va šita Greta. Jos realiai vardas buvo Greta? Taip. Baigis. Ne, tikrai, realiai. realiai. Okay. Bet žodžiu, jinai atėjo viena, bet jinai buvo puiki. Jinai tikrai atstojo bent kelias ir atliko visą tą funkciją. Ta, kur vat, mes kaip mes čia neseniai laidoj, Viktoras Uspaskichas sakė, ne, moters funkcija yra netraudyti vyrui būti šalia. Lyderiauti. Nuostabi frazė, fantastiška. Ta pačiu metu pernai jūs užkalinėjot babkės Palangoj. Taip. Jūs kaip sekėsi chalturint? Puikiai. Vasara ne per šalta buvo? Ne per šalta, bet ten buvo tokia akcija gal iš neturėjimo ką veikti, nes... Poilsiauju dažnai Palangoj, tai pasisekė, kad mano ten yra giminaičių ir vėlgi čia buvo toks iniciatyvos padarinys, nes sugalvojau, o kodėl nepadarius kažko ten, kur tu esi. Būtent Palangoj surinkt komandą, ten buvo komanda surinkta iš vietinių operatorių, garso režisierių ir mes greitai susukom tuos 2 klipus, Babkės, Bredas Pitas ir... O po to, aišku, spauda pasigavo ir išėjo straipsnis, kad Bareikis gėdina Palangos prekiautojus, kad ir ten galima užkalti babkių. Tai... O gėdinas? Žiauriai gėdinu. Dainau ir gėdinu. Jūsų vienas iš karjeros kelių buvo pasukta ir į Rusiją. Ir sakė, turėjo 2 metus rock'n'roll. Sakysit, per lovą. Per lovą. Gali net prie to, galėsim irgi prieiti, jeigu turėtis kokių nors prisipažinimų, tai laisvai. Turit ką prisipažinti? Darit karjerą per lovą? Nu, dabar jau ne. Kodėl liovėtės? Ne, čia žinot, reikėtų taip klausti, aš labai neteisingai paklausiu, aš davau jums progą pasakyti, ne, reikėjo klausti, kodėl liovėtės daręs karjerą per lovą? Apsikeitėm roliam. Man atrodo, jūs prisišnekėsit. Gan smarkiai. Geras dalykas, auto ironija, bet šiandien jau, manau, viskas. Jurga, klauso šitą viską? Klauso šitą? Ne klauso, ne žiūri laido šitą. Tai žinokit, mes pasistengsim, kad pasiektų jau šitą laidą tikrai, nes jau 2, čia žinot, kaip yra toks sporte terminas irgi reiškia. Free strikes and you out. Yes. 2 jau yra. Čia touchdown. Dar 3rd kartą ir bus outas visiškas. Gerai, tai grįžkim prie Rusijos ir rock'n'rollo. Kas buvo tokio rock'n'rolliško Rusijoje? Nu, Rusijoje aš kai atvažiavau, 2 metus mokiausi Maskvoje ir... Pradžioj pusę metų gyvenau, tai tokiam grinai klasikiniam
prastom sąlygom, tai yra už trečio metro žiedo, daugiabutyje, virtuvėje su moldovaniu, armėne, kirgistaniečiu, ukrainietė ir kita lietuvė. Tai, nu, tai buvo... Faktiškai, tai mini Sovietų sąjunga buvo, ar ne, tokia... Nu, vat, aš kažkaip tą vėliau tik tai supratau, kur buvau. 15 respublikų, taip. Jo. Bet tai buvo absoliutus rock'n'rollas, tai buvo muzika virtuvėje, gitaros ir, nu, labai faina. Nežinau, man labai patiko. Man patiko pradžioje ta prasme, kad tai yra, taip, tai yra labai grubi visuomenė, tai yra labai daug žmonių tokių... Nu, naglų ir nu, bet užtenka... O Lietuvoje tai jau nėra naglų žmonių. Ne, bet Rusijoje aš kažkaip būdamas supratau tai, kad tiesiog užtenka pažiūrėti žemėlapį ir jų tas vidinis, nu, kaip čia, kažkoks savijauta, jinai ir tą ir atspindi. Jam sunku nesijaus dideliem, kai jie tikrai yra dideli ir tai dažnai nėra kažkokia poza. Bet eigoj tai tampa nebepakenčiama dėl to, kad to yra visur. Tu kiekvienoj, aš kaip sakiau, tu ten buvai kaip, kiekvieną dieną į miestą išėjęs jauties kaip kaziuko mugiai pilnoje rusų. Ok, įdomus toksai įsivaizdavimas, galime įsivaizduoti, kaip tai atrodo. Vidai, dabar santykis su Rusija yra pakankamai įtempti Lietuvos. Kurioje jūs pusėje esate menininkų? Vieni sako, kad nemaišykim meno ir politikos. Kiti sako, kad tai yra neišvengiama. Kur jūs esate stovę? Nes ir mūsų scenos grandai, ir Rimas Tuminas yra irgi nekartą išsakęs tokio gan nuomonė, kuri nepopuliari yra. O jūs? Aš baigęs ten mokslus turėjau tokią dilemą, ką rinktis, ir kaip tik prasidėjo visa ta velneva. Ir aš savo uždaviau tiesiog paprastą klausimą. Tu kai lipi į sceną, tai tu automatiškai kažką sakai žmonėm. Tu juos protinį, linksminį, mokai, įkvėpi arba tiesiog leidi jam gerai praleisti laiką. Ir tada aš uždaviau klausimą, kokiem žmonėm aš tai noriu daryti. Ir aš tiesiog atsakiau, kad tiem žmonėm, kurie leidžia, kad tokia sistema juos valdytų, aš tikrai nenoriu to daryti. Ir viskas. Ir dėl to mano kelias buvo čia ir ten Europa ar panašiai, bet būtent ne ten. Vat vien dėl tos priežasties. Bet nieko asmeniško ir ten daug puikių žmonių, daug pažįstamų, kurie atvyksta čia, kurie žavis mūsų šalim, kurie sako, kiek jūs turit visokių laisvių, kokią jūs turit gamtą ir panašiai. Bet kai kyla klausimas, kam tu kažką šneki nuo scenos, tai nu, noris saviem šnekėti. Okay. Jūs esate iš tų kūrėjų, kurie iš tikrųjų mėgstami ir girdimi ir ypatingai mūsų jaunosios kartos žmonių. Ir jūs sakot, vat, matot ir koncertuodamas ir važinėdamas po Lietuvą, kad jaunimas, jaunoji karta yra pilietiški. Kaip jūs tą pilietiškumą išvelgiat? Kur jis yra? Ar iš tikrųjų jis yra? Na, man atrodo, aš dabar vat, klausydamas ir tavo laidos galvojau, kad vat, koks yra geras laikas, kai netgi politika sugeba, nu, politinės aktualijos sugeba tapti, vadinkim, madingos ir tokios, nu, kad tarkim, dabar va šitiem žmonėm irgi bus gal kažkaip aktualu apie tai kažką pašnekėti tarpusavį, nors dar prieš kelis metus tai buvo tiesiog, aš apolitiškas, aš ten toks ir anoks. Ir, aš perjaunas politikai, buvo toks ir posakis. Ir su tuo dalyku tu toli nenuvažiuosi, dėl to, kad vis tiek yra, tie svertai irgi yra mūsų rankose, ar jaunų žmonių, ar kokių žmonių rankose. O labiausiai keliaujant, tai pastebiu tai, kad jau tikrai seniai pasibaigęs tas stereotipas, kad provincijoje nieko nevyksta, provincijoje ten nėra ten jaunų žmonių. Taip viskas keičiasi, žymiai mažiau, žymiai viskas centralizuojasi, Kaunas, Vilnius ir panašiai, bet vyksta labai daug. Nu, tikrai, ir yra veiklių žmonių, ir yra tikinčių žmonių, yra žmonių, kurie baigia mokslus ar užsienį, ar Vilniuje keliauja į savo kokią ten naują akmenę ir tenai užsiema kažkokia veikla. Tai... Man atrodo, viskas vyksta. Vidai, paskutinis klausimas prieš šį mūsų abiejų, akivaizdžiai mūsų abiejų mėgstamo rašytojo Čako Polaniuko citata, mano dėl to, kad ir filmą mačiau, ir knygą skaičiau jūsų dar labiau, nes statėt kovos klubą. Citata skamba taip, jaunimo vyrai ir moteris pasiruošia paukoti gyvenimą, bet nežino kam, todėl dirba nemėgstamus darbus, kad vėliau nusipirtų nereikalingų reklamos jiems brukamų daiktų. Polaniukas Čakas tai matė kaip apskritai, vat, šitos turbūt ir jūsų, ir dar jaunesnės kartos tragedija. Kaip jūs tai, vat, į tai žiūrit? Mes iš tikrųjų tai yra labai nelaiminga karta. Būtent dėl šitų dalykų, apie ką buvo kalbama kovos klube. Ne, tai yra be galo laiminga karta ir karta, kuri turi daug laisvių ir daug galimybių, bet tada vat, iškyla klausimas, ką su tuo daryti. Ir dar tam pačiam kūriny yra frazė, kad mes esam karta, kuri yra nemačiusi karo. Ir dėl to tu... Tu, aišku, bet dėl to tu...
Nu, aš galiu rytoj su Rainieru išskristi kažkur į pasaulio kraštą, galiu tą daryti, bet tu su tuo žymiai paprasčiau kartais būti sistemos dalimi. Ir kai tau pasako, kad vat, 20 valandą eik prie tos scenos, po to gausi valgyti, tada teik čia, tada teik ten. Ir žymiai sunkiau, kai čia gali kažką daryti, ten gali, ten išsirinkti, ten, o gali net negali likti prie ežero. Ir kartais žmonės tada nebežino, jie mėtosi, jie dar kažką daro. Man atrodo, ta laisvė vat šitos kartos tai ir yra didysis išbandymas. Ir jo, aišku, turi irgi būti vedlių, kurie veda ir kažką pasako, kad galbūt pasiūlo tiksliau, bet man atrodo, jo, ta vat yra laisvės karta su didelė atsakomybė ir dideliu išbandymu. Vidai, ačiū labai už šitą dieną. Ačiū, ponės ir ponai, Vidas Bareikis. Ačiū. Mūsų suvenyras. Laikykitės ten podelis šiam vakarui. Ačiū, Vidai, dar kada plojimai, Vidas Bareikis. Dėkui.